ir išėjo. Tikrus dzūkus iš Pivašiūnų Alytaus rajono. Pivašiūnų vidurinės mokyklos kapela Pivašiūnai. 2007 metais jie tapo vieninteliais ir neginčiamais čempionais. Tada priminsime, varžėsi visi Dzūkijos kolektyvai. Visos trys kapelos buvo iš Dzūkijos. Taigi dabar Dzūkų ir Lietuvos čempionai. Šarėlas rankų braukė, vėda mano vargas man, sen man dar būtų vėda, vėda mano vargas man, sen
iškų pinigėlių, kad ir neturiu aš vaikėlių, kas man iškų pinigėlių, kad ir neturiu aš vaikėlių. Polkutė, pivašiūnų firminė. Taigi, mėlėjai, o dabar į sceną tojaus ateis matyt pati vyriausia Lietuvos kapela savo gimtadienį skaičiuojantį nuo 1936 metų. Kapelai vadovauja taip pat, kaip sakyti, labai žinomas vadovas, kuris jau eina 90-metį. Taip. Taigi, ir tai yra, kaip patys supratote, Jungėnų kaimo kapela Gegužio žiedai. Visų žiūrovų labai laukiama kapela. Ir dainą Stanislavai pristatysite? Daina Vincento Svitojaus kapelos vadovo ir daina labai tokia graži. Dainok ir šok, dainuojam ir šokam visi. Yeah.
Ačiū jungienų muzikantams, o dabar viena vyriausių lietuviškos estrados grupių. Kaip mėlyjei supratote, tai yra Vairas iš Šiaulių. Ir dabar kviečiame visus vyrus, ypač aukštaičius, susitelkti, nes Vairas dainuos aukštaitišką dainą. O kadangi yra patys žemaičiai, tai jiems reikės pagalbos. Girdėsite dainą, nesižanik, broliuka. Taigi, o jiems labai pritars Nalšios folkloro ansamblis, iš kurio jie ir išmoko šitą dainą. Ačiū Vairui. O dabar, mėlyjei, vėl prašom stalus sustumdyti, dabar bus lipk ant sienų. Labai šaunus kolektyvas iš Kauno, kuris yra dar be to ir labai gražaus festivalio rengėjas. O šitas festivalis vadinasi Suklegos, 11 kartą vyksta jau tradicinio folkloro ir šio laikinio folkloro festivalis. Dalyvaus per 60 atlikėjų ir sakome, kad 23-25 dieną prašom visi į Kauną. Žinoma, prieš tai pabuvę pas mus. Taip. Taigi, lipk ant sienų, o lipk ant sienų tamstoms žada tokį, kaip čia dabar pasakyti, tradicinį kūrinį kitokių ritmų. Taip. Ir truputėlį su airiškais akcentais.
Kur buvai vaikščioji, mergele jaunoji, kur naktis nakvojai, o aš buvau vaikščiojau svetimoj šalelėj, aš naktis nakvojau tamsiojoj naktelėj. Pasiruošę smagiai visus išjudinti ir padainuoti, ir pašokti. Taigi visko buvo, dar tik fokstroto nebuvo. Taigi ta fokstročiuką sakė, mani šokė. Šitai neskirsiu.
Mėlėjai, tęsiam šio vakaronę toliau. Ir dabar vėl graži žemaitiška daina, kurią dainuoja Virvytė. O ji vadinasi Šviesi naktis mėnesyną. Yeah. Šviesi naktis mėnesyną, gražiai jo tėvą drabo tėra. O dabar jau pasiilgome lipkant sienų vyrukų. Ir jie mums žadėjo pagroti savo tradicinį kūrinį kitoniškai. Taigi tas žadėtasis lietuviškai airiškas kūrinėlis. Prašom.